Šiame video labai trumpai apie biudžetinius kotus. Tai yra konkrečiai MIFINE arba MIFINE kotai. Na ir kalbėdamas toliau, naudosiu pavadinimą kaip MIFINE. Iš karto patraukim viršūnėlę į šoną ir pradėkim nuo storgalio. Kaip matot, viskas paprasta ir kokybiška. Konkrečiai, tai yra panaudotas galui kamščio ir gumos mišinys. Ir tokia konfigūracija man labai patinka, reiškia, kad kotas neslys pastačius jį ant, sakysim, kažkokio kieto ir slidaus paviršiaus. Ir taip pat šitas mišinys labai ilgai tarnauja, taigi kotas bus apsaugotas. Tada yra kieta puta, EVA, ir nepatikėsi, čia yra išgraviruota MIFINE. Tada čia rašo kažką, Designed by MIFINE, kaip matot, viskas paprasta ir kokybiška. Toliau, ritės laikiklis, vėlgi, labai paprasta konfigūracija, tačiau patogi konfigūracija, vat, sakysim, uždėjus ritę, laisvai galima laikyti vieną pirštą ant blanko, na ir jausti kibimus. Vėlgi, panaudota EVA čia ir čia, reiškia, kad meškeriojant šaltu arba šaltuoju metų laiku, rankos neturėtų šalti. Super. Tada judam toliau. Čia, kaip matot, modelį turiu Speedfly, Solid Tip čia rašo, Activesus Design, vėl nežino, ką tai galėtų reikšti. Tada pasukus blanką čia yra dar papildoma informacijos, tai vat rašo, kad 2 dalių, ilgis 210, karbonas tai anglis panaudota, akcija va taip ir rašo medium fastas, čia va ir sutikčiau, tai yra pusiau greita akcija, na ir užmetimas nuo 1 iki 8 gramų, kas irgi atitinka būtent ant šito modelio. Tai va, sakysim, tai nėra, kad perki, ką ten maiše, ką rašo, tą ir gauni. O kainuoja nedaug, taip pat paminėsiu, kam patinka, va, sakysim, kabliuko arba masalo laikikliai, kad būtų galima užkabinti, sakysim, kabliuką čia, tai va čia tokia konfigūracija nėra bloga. Reiškia, tai yra uždaras tarsi žiedas, na ir, sakysim, užmetinėjant ir panašiai valas jau neužklius čia. Tokia konfigūracija nėra bloga. Tai va, judam toliau, gal apsuksiu tą kotą. Ir turim pirmą žiedą nuo ritės. Ir kaip matot, žiedas nėra Fuji, bet vėlgi aš pakalbėsiu šiek tiek vėliau apie kitus variantus, būtent MIFINE. Galima nusipirkti kotą su Fuji žiedais, ten už keletą euriukų daugiau. Tai va, vėlgi, žiedas yra gan, sakysim, kokybiškas, nėra kažkoks tai labai, kad ten lankstytųsi. Forma gera. Nematau problemų su šito žiedu tikrai. Vėlgi, kaip sakau, nėra tai kažkoks tai Fuji ar Seaguidas, bent jau nerašant kojelių. Na ir judant toliau, paprastas eilinis storgalio sujungimas. Vėlgi, nėra prie ko prikibti, viskas paprastai ir aišku, kaip sako. Vėlgi, milijonai kotų naudoja būtent tokį paprastą, be jokių tenai, sakysim, pagražintų anglies elementų ir problemų nėra. Tai ką, dabar padedam šitą storąją dalį į šoną ir judam prie viršūnėlės, ar ne? Vėlgi, sujungimas čia. Panaudota šiek tiek dervos. Kaip ir viskas kokybiškai, nėra prie ko prikibti, ypač už tokią kainą. Tada pirmas žiedas, tokio pat dizaino kaip ir tas, kuris buvo ant storgalio. Antras žiedas. Na ir po to jau žiedai pasidaro ant vienos kojelės arba viena kojai. Vėlgi, kas liečia, sakysim, panaudotą dervą arba klijus, kad užklijuoti, pagražinti, apsaugoti siūlą, kuris laiko žiedą, kaip ir nėra prie ko prikibti, viskas tvarkingai. Na ir apie šitą žiedą arba šitą vietą pakalbėsiu šiek tiek daugiau. Kaip minėjau, čia yra solid viršūnėlė ir kaip aš matau, ne šitas žiedas, sekantis, va šitoj vietoj, jeigu aš neklystu, tubular arba vamzdinė dalis pereina į
solid arba vienalytę viršūnėlę. Na ir vėlgi žiedukai mažėja, gražiai apsuksiu vėl tą viršūnėlę, mažėja ir paskutinis žiedelis yra va toks va. Vėlgi dydis jo kaip ir atitinka, sakysim, palyginus su kitais, kaip ir nėra prie ko prikibti. Kaip matot, rėmas yra apsauginis, kad nebūtų, sakysim, daug balo apsivyniojimų apie viršūnėlę, kai naudojami labai ploni ir minkšti valiukai. Tuoj paskaičiuojam, kiek čia tų žiedų. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tai iš viso 9 žiedai ant koto. Vėlgi, pigus kotas, žiedų skaičius, mano nuomonė, yra pakankamas. Galbūt, aš sakyčiau, gal vienas čia žiedas papildomai ant viršūnėlės būtų kaip ir nieko. Žinoma, reiktų tada atstumus pakeitinėti, bet čia vėlgi nėra blogai, ypač už tokią kainą. Na, o šitą kotą aš pirkau tiesiog savo, kad galėčiau naudoti tokį labai biudžetinį kotą atitinkamose situacijose, kai yra didelė tikimybė, kad kažkas su kotu atsitiks, ten sulaužysiu jį arba paskandinsiu kur nors jūroje, kai labai stiprus bangavimas ir panašiai. Tai va, o tokį biudžetinį paskandinti bus mažiau gaila, arba būtų mažiau gaila. Na ir patikrinkim greitai, kiek šitas kotas sveria. Kiek atsimenu, prašyme sakė, kad jisai yra labai lengvas, ten kažkas 80 gramiukų. Ne, bus daugiau. Apatinė dalis, kaip matot, 80 beveik, 78, 9 ir pabandykim viršūnėlę. 89. Tai vis tiek nėra blogai, kaip labai biudžetiniam kotui, kurio užmetimas ten iki 8 gramų ir ilgokas, sakysim, nėra tenais 1,80 m, šitas yra 2,10 m, taigi tikrai neblogai, gerai. O dabar, kaip sakau, čia yra laitas, čia yra ten iki 8 gramų kažkas užmetimas, bet vėlgi yra to paties brando, Mifine, yra labai puikių avižadrebiui skirtų kotų, ypač tas naujesnis Illusion Slash, jį galima nusipirkti netgi su Fuji žiedeliais. Ir ten jau yra šiek tiek anglis aukštesnės klasės. Čia yra 24 T arba 24 tonų. Turbūt čia reikštų spaudimą, kas liečia dervos išspaudimą gaminant blanką arba plokštės anglies. O ten yra 30 tonų. Tai reiškia, kad tiesiog aukštesnės klasės anglis, didesnė anglies dalis, mažesnė dervos dalis blankė, sakykim taip. Arba taip matyti reiktų suprasti. Tai va, ir kaip sakau, galima nusipirkti tenais įvairių užmetimų, ten nuo 0,2 iki 0,6 iki 0,8 gramuko. Ir kas dar įdomu apie šitos Mifine kotus, kad galima beveik kiekvieną variantą nusipirkti skirtingų spalvų, sakysim, kam patinka ten balti, kam patinka ten rudi, raudoni, mėlyni, tai kartais prie rytės prisiderint arba tiesiog kažkam patiks labai, sakysim, kad kotas matytųsi ir galima, kaip sakau, nusipirkti visokių spalvų. Ir vėlgi, tos spalvos, sakysim, ryškios arba tokios nejuodos blankos spalvos gali atrodyti kvailokai, bet vėlgi tai iš praktinės pusės tai nėra blogai, nes pagalvokite, jeigu žvejojat upėtakius kokios tenais ir braunatės per brūzgynus ir nešatės ryškų kotą, tai visada matot, kur yra koto viršūnėlė. Tai reiškia, kad gali tenais manevruoti tą kotą ir mažesnė tikimybė, kad jį sulaužysit ir tektų nutraukti žūklę. Na, bet kokiu atveju, kad tai yra pigus, jeigu ir sulaužysit, nebus problemų. Ir vėlgi, ten turbūt už kokių 40, gal 45 euriukus galit nusipirkti su atsiuntimu į namus, bet kurį Mifine kotą, kad ir su Fuji žiedeliais berods. Vėlgi čia priklausys, kada žiūrit šitą video, kada nuspręsit įsigyti ir taip toliau, bet taip grubiai sakau. 1-2 euras šiandien bei ten tikrai bus tokios paklaidos. Tai va, ką dar reikia pasakyti, kad turbūt siuntimas arba atsiuntimas, kelionės laikas nuo užsakymo koto iki
pristatymo yra labai trumpas, ten 10 dienų darbo realiai. Tai ir čia yra, sakysim, jau yra kritinė riba. Dažniausiai bus tenais 7-8 darbo dienos. Tai va, savaitė su trupučiu. Vėlgi, turint omeny, kad perkat kotą iš Kinijos ir atsiunčia taip greitai, tai yra didelis, sakysim, pliusas. Nekartą yra buvę perkant iš, sakysim, Lietuvos vietinių parduotuvių, užtrunka tenais, kol suvaikšto prekė per sandėlius, per kurjerius, užtrunka tenais keletą savaičių, o čia atsiunčia gana greitai. Arba bent jau taip kol kas atrodo, tokia vat yra praktika. Nepirkus milijono kotų, bet keletą. Tai va, matyt tiek, pasakiau, ką norėjau. Jeigu vat domina, pasižiūrėti, paskaitykit būtinai atsiliepimus kitų žvejų, naudokit Google, kad pasidomėti, ne vien tik pirkite kotą, sakysim, biudžetinį, remdamiesi arba naudodami informaciją, ką pamatėte, ką išgirdote šiame video, būtent pasidomėkit ir jeigu domina, paliksiu nuorodas apačioje. Vėlgi, kaip sakau, būtinai paskaitykite ir kitų žvejų atsiliepimus, kai paspausit ant tų nuorodų. Matyt tiek. Dėkui, kad žiūrėjot ir susitiksim kitose laidose. Iki.